Žalgirio kapitonas, visų mylimas Paulius Jankūnas. Labas, Pauliau. Labas vakaras. O, labas vakaras, kaip manau, tai kaip tu gyveni, sakyk? Nieko, gerai viskas. Gerai viskas, pasiruošęs atlaikyti laviną dar skirtų klausimų iš klausytojų? Nu, tikiuosi atlaikyti. Nebus sunku, aš manau, kad nebus sunku, sakiau, kad labai sudėtingų neuždavinėtų, taip kad bus, manau, visai įdomu, ar ne? Taip. Na ir dar norėjau paklausti, šiandieną ryte turėjote kažkiek kitokią treniruotę negu kiekvieną dieną? Nežinau, kodėl. Ta prasme, dėl to, kad turėjote taip pat žurnalistų klausimų įvairiausių komandą. Nu, taip, kai kurie žaidėjai turėjo, kai kurie ne, aš buvau tarp tų, kurie šiandien neatsakinėjo. Na, tai dabar atsakinėkime. Iš tiesų, matau labai visai įdomų klausimą. Greta tavęs klausia, kokia yra pati geriausia ir linksmiausia tavo gauta dovana? Net nežinau, sunku būtų pasakyti. O šiaip dažnai gauni dovanas? Nu, kaip pasakyti, gauni, bet nėra, kad labai dažnai gimtadienio proga ar kažkokių tai švenčių didelių. Negalėčiau dabar atsakyti, kuris man buvo pati linksmiausia ar kažkokia tiesiog sunku. O šiaip apskritai, vat kitas dar klausytojas klausia, dovanoti dovanas ar gauti dovanas tau yra smagiau? Žinokit, aš to gavimą kažkaip nesureikšinu, gal smagiau padovanoti ir iš tikrųjų man kažkaip smagiau pasisėdėti, pažandrausim žmonėm negu kažkokią tai dovaną gauti. Na, kitas mūsų internautas pasivadinęs IST sako, Pauliau, girdėjau, jog jeigu Žalgirio rūbiniai kas nors užlipa ant Žalgirio logotipo, tai kažkaip būna baudžiamas ar kažką tai daro, ar tai tiesa? Jo, yra tokia taisyklė nerašyta, kad kas užlipas logotipo turi daryti 10 atspaudimų. Wow, ar teko kada daryti? Nu, yra tekę daryti, čia gal daugiau iš pradžių, dabar visi žino, labiausiai užlipas į žurnalistai po Eurolygos varžybų, nes puola ir nežiūrėdami praeina laipę ant to logotipo. O žurnalistam irgi liepia daryti? Nu, aš nedaro, nes rankos užimtos kamerom, taip kad nėra kada jiems ten daryti. Užinosim tada. Mūsų interneto svetainėje Vilius klausia, ką galėtum pasakyti, Pauliau, apie komandos naujoką Ibrahimą? Nu, matosi, kad labai atsidavęs krepšiniu ir labai susikoncentravęs, nori kuo greičiau įsilieti komandą ir kaip galima greičiau, kaip sakant, duoti po didesnę naudą. Tikrai aukšto lygio žaidėjas ir tikiuosi, kad jis tai mums daug padės. Dar vienas klausimas tau. Kelintą valandą eini miegoti ir kelintą keliesi? O čia ir man įdomu. Nu, pas mane šiaip grafikas sudėliotas labai, labai tiksliai, nes turiu du mažus vaikus, taip pat tai einam miegoti, nu, nežinau pasakyti, nu, pradedam kas 10, pusė 10 ruoštas kažkur, tai iki pusė 11 ir jau būnam kovo, iki pusė 11, iki 11, galvo keliamės apie pusė 9, 8, 9, va tam tarpe kažkur. Aišku, na, mūsų Facebook'o tinklalapyje Nedas klausė taip, taigi, nu, Pauliau, nuo vaikystės galvojate apie krepšinio karjerą. Kaip manot, kuri komanda nugalėtų ar 92 Dream Team, ar 2012 Amerikos komanda? Mes dabar visi bando jas palyginti. Tiesiog yra du nesulyginimi dalykai, dabar krepšinės yra stipriai patobulėję, bet yra ir 92 buvo labai gera komanda ir dabar labai gera komanda, tai kad čia neįmanoma vienareikšmiškai atsakyti, kuri yra stipresnė. Labai daug kas pasikeitė per tą laiką. Supratau, na, dabar, kadangi prakalbot jau apie vaikus, tai Domantas klausė, sveiki, Pauliu. Pauliu, ar jūs norėtumėte, kad jūsų vaikai sektų jūsų pėdomis ir kokią komandą palaikote NBA? Na, tai apie vaikus pirmiausia. Jo, nu, nežinau, ar kaip pasakyti norėčiau, ką jie norės. Veik tą ir veiks, kaip pasakyti, aš galėsiu gal tik padėti, jeigu pasirinks krepšinį. Nežinau, pasirinks sportą kažkokį, tai džiaugsis, pasirinks mokslus džiaugsis, bet svarbiausia, kad geri žmonės užaugtų ir tiek per savo tikslų užsibrėžtų. O dar kokią komandą palaikote NBA, tas pats Domantas klausė? NBA kokią palaikom? Aš net nežinau, žinokit, Clippers gal patinka, nes žaidžia įspūdingai, daug kartų per varžybas deda iš viršaus, taip pat gražų krepšinį žaidžia. Gal viena iš tų, bet nesu didelis fanas, paprasčiausiai taip, jeigu rodo per televizorių, pasižiūriu. Keletas klausytojų klausia, ar buvote moksliukas mokykloje, ar buvote padauža, ar norėtumėt sugrįžti į mokyklos suolą? Padauža nebuvau niekada, ta prasme, o moksliukas buvo iki ketvirtos klasės, turbūt, kur ar iki šeštos, gal kur visi gerai mokinasi. Po to prasidėjo treniruotis, kaip sakant, mokslai truputėlį nukentėjo. Aišku, negaliu pasakyti, kad blogiausias klasė buvo, bet nebuvo ir geriausias, kad ir vidurį kažkur tai.
Viskas aišku. O dar Vika, tavęs tai raujasi, kas tavo geriausias draugas, ar turi tokių? Ha, nu, nežinau, čia iš krepšinio aikštelės ar šiaip, ta prasme, turiu gerų draugų ir krepšinio, iš krepšinio rato, turiu gerų draugų ir ne iš krepšinio rato, taip kad mano tokia nuomonė, kad daug gerų draugų negalima turėti, tai po kelis turiu ir iš čia ir iš čia kitas. Aišku, čia tavęs klausia matyt irgi žmogus žaidžiantis krepšinį. Sveikas, Pauliau, kaip manai, ar 16-mečiui žaidžiant silpnoje komandoje galima tapti krepšininku, gal gali duoti kokį patarimą? Labai sunku pasakyti, aišku, galima, bet kada galima tapti, manau, jeigu žaidi tobulėjai, stengiasi, kaip sakant, įdėdės daug darbo. Vieni anksčiau bręsta, kiti vėliau bręsta, kurie vėliau bręsta, atsiskleidžia tik tai gal 18, gal 17 metų, būna ir tokių variantų, taip kad. Tad sunku labai pasakyti, paprasčiausiai patarčiau dirbti kiekvieną dieną ir viskas, ir stengtis tobulėti. Na, Pauliau, ar mėgsti futbolą? Mėgstu labai. Ir tavęs klausia, kokią futbolo komandą palaikai, kokią rinktinę galbūt palaikai, jei nežaidžia lietuviai? Ir už ką sergina, aišku, du priešininkai, Barcelona ar Realą? Kai žaidžia lietuviai, tai palaikau vis laik lietuvius, o šiaip jau iš klubų žiūrint, tai mano komanda Madrido Realas yra, o rinktinė tai gal Brazilai tokie, Olandai ypatinga kaip žaidžia. Viskas, aišku. Na, dar vienas toks, sakyčiau, linksmas klausimas, pasirašęs internautas vardu Žalės, klausia, ar siūlė Kuziai apsikirpti, kaipgi ten pasisvyksta komandai šie reikalai? 100 kartų turbūt siūlyta, bet jau mes patys praradę viltį ir dabar jau palikti į ramybę. Gal reiktų atsinešti žirklės kada, arba skutimas mašinėlė ir apkirpti patiem? Būtų ir tokių variantų, bet, kaip sakant, negalima žmogus per prievartą priversti apsikirpti, jeigu tai nenori. R8, na, tokiu robotišku pavadinimu tavęs klausia, Pauliau, kokios tavo buvo įsimintiniausios varžybos Eurolygoje ir kiek taškų esi daugiausiai pelnęs Eurolygoje? Tai turbūt įsimintiniausios buvo pačios pirmosios, kai kažkokienas pamėtinai, kur žaidžiau, tada gerai sekėsi, o daugiausiai, man atrodo, 24 taškai reikia. Jeigu neklystu, labai tas pasitikas nesakau, bet sakau, man atrodo, kad taip. Na, štai dar vienas tavo klausimas, tiksliau, kaip reaguoja tavo vaikai pamatę tave per televizorių? Nu, vyresnysis sūnus matas, tai jau atskiria, kaip sakant, kur aš bėgioju, jau mato, eina į varžybas, tai reaguoja gerai, o jau nesinkis, jeigu tik pamato, kad krepšinį rodo per televizorių, visą laiką sako tėtė, taip kad jis dar nelabai, turbūt, kad skiriasi, paprasčiausiai žino, kad jeigu krepšinis kažkur turėtų būti tėtis. Na, o tavo šeima ateina visuomet į Žalgirio areną pažiūrėti, kaip sekasi? Taip, visą laiką. Dar vienas klausimas, toks irgi sakyčiau gan įdomus. Ar pats skaitai internetinius komentarus, naujienas, žiūri video ar nuotraukas? Čia turbūt klausia apie save, jeigu tarkim kažkas apie tave rašo, ar skaitai komentarus? Naujienas seku, o komentarų neskaitau, nes manau, tai yra neobjektyvi nuomonė ir tokiais dalykais nekvaršinu savo galvos. Ponas Jonas, taip pasivadinęs tavęs, tau sako, labas Pauliau, visų pirma, tai sėkmės jums Ispanijoje ir mano klausimas būtų toks, kokia atmosfera Žalgirio rūbinėje, man visą laiką mintise toks klausimas, kaip jūs ten gyvenate ir ar linksma ten būna, ar ten vyksta tik rimti pokalbiai, manau visiems įdomu, koks gyvenimas vyksta arenoje, kurio mes nematome ir jis dėkoja už atsakymą. Jo, nu tas ypatingas tas gyvenimas rūbinėje vyksta. Paprastin žmonėm jau nesupras, kai mes dažnai jokaujam, nes jeigu kas nors ateitų iš šalies, atrodytų, kad mes ten daugiau jokaujam, negu rimtai dirbom, nors taip aišku nėra. Paprasčiausiai susirinkę visi linksmi vyrukai, vien broliai, ką reiškia, ir kiti lietuviai. Tikrai daug jokų, daug visko, bet aišku, kai einame į krepšinį aikštelę, jokai baigiasi, tada prasideda darbas. Aš manau, kad visai, na, gerai, kad ir pajokaujat ir linksmai praleidžiat laiką, taip padeda atsipalaiduoti šiek tiek, gal sakyčiau net. Be abejo, negali būti visą laiką 100% susikaupęs. Kaip sakant, treniruočių metu turi būti susikaupęs, o prieš treniruotės, po treniruotės galima truputėlį ir pajokauti kelionių metu. Teisingi, na, Greta labai klausia tavęs, ar būtų galima gauti tavo marškinėlius kokiu nors būdu po sezono, labai prašau, paklauskit šito klausimo, ačiū. Nu, žinot, kaip pasakyt, marškinėliai yra tik tai 4, o norinčių daug, taip kad iš artimų ratų, tai dažniausiai po sezono išsidalina tos marškinėlius, taip kad nieko pažadėtų per daug negaliu. Na ir dar vienas fanas taip pat apie brolius klausia. Labas, Pauliau, norėčiau paklausti, kaip sekasi jum atskirti brolius Lavrinovičius, kokių išskirtinių bruožų jie turi, pagal ką juos skiriate? Jo, nėra didelė problema, aišku, visi turbūt žmonės skiria juos pagal tatuiruotę, bet jie yra truputėlį ir skirtingi, jeigu daugiau praleidžiam su jais laiko ir
jokių problemų nėra jos atskirti, nes jeigu gerai žiūrėjus, truputėlį yra skirtingi, taip kad jų ir nemaišom. Ačiū tau, Pauliau, už visus tavo išsakytus klausimus, atsakymus. Ja, iš tikrųjų, čia buvo dar labai daug, bet dėja, mes esame apriboti šiek tiek laiko. Labai smagu, Pauliau, kad skyriai na, savo sunkios darbo atvarkės darbo laiko ir mums, Žalgirio radijai, taip pat savo klausytojams. Aš